trenerio ir tikėtas rezultatas toks? Na, žinot, aišku, kai prieš rungtynės būtų kas pasakęs, kad laimėsim tokio skirtumo prieš Panathinaikos komandą, tai būtų netikėta, bet vis tiek suprantame, kad priešininkas nebuvo pilnos sudėties. Bet aš ir vyram prieš rungtynės pasakiau, kad kiekviena komanda sprendžia savo problemas. Jie turi savų, mes turim savų ir nežiūrėdami į kitus, dabar žiūrėkim save, kaip gerinti savo žaidimą, kaip gerinti tiek individualiai, tiek komandinį. Ir toks buvo rungtynių tikslas. Ir šiaip norėčiau tikrai visus žiūrovus pasinaudodamas progą. Pasveikinsiu didelę šventę vis tiek su 70 metų mėgstamų Žalgirį ir aš dabar Lietuvos sirgaliai televizijos žiūrovų yra susirinkę ar kitaip. Prie tos komandos prisidėjo ir tikrai didelė šventė ir smagu, kad pasiekė rytojaus finalą. Dabar pažiūrėsim, koks priešininkas mūsų lauks rytoj. Kokias jūs problemas šiandien sprendėte? Na, vis tik tai pasakiau po rungtynių, kad truputį nepatiko, kai vienas žaidėjas tikrai labai dominavo po krepšių. Mūsų vieną centrą polėjų išbaudavo, kitas turėjo daug asmeninių pražangų, sakykim, taip reiškia kažkur koncentracijos, ar tai šiek tiek davim priešininkui pasijusti, kad jis paskui tikrai kad ir sunkius metimus metų, bet šiandien atvyko dėmesį, kad buvo truputį nedadirbta. Ar žaidimas labai skiriasi su Andersonu ir Benders? Na, žinot, kai rungtynės einasi gerai ir lengvai, kai visi išėję žaidėjai gerai įsijungia į rungtynės, tai yra lengviau. Kai rungtynės būtų sunkio, aš galvoju, toks žaidėjas kaip Andersonas tikrai labai padėtų, matėm, koks jisai komandinis yra, ne tik žiūrėjau, tik mes tik krepšiu, bet kaip ir komandos draugų paduoti gerą perdavimą ir ką jisai rungtynių eigoje darė. Ir aš galvoju, kad tikrai jisai bus didelis pagalbininkas. Ką išskirtumėt iš žaidėjų šiandien? Na, žinot, aš galvoju, kad šiandieną nieko nereikia išskirti, nes galvoju, kaip komanda gynė, mes tikrai neblogai neleidom, tikrai sukaustom nuo pat jų galinės linijos jų veiksmus, neturėjo jie daug galimybių rotuoti, sudėti ir to mes pasinaudojom turėdami ilgesnį solelį. Ir aš galvoju, kad grinai komandinis darbas, kurį mes atlikome gynyboje, mums davė susidaryti tą skirtumą ir paskui ramiai pabaigti rungtynės. Aš trenerė apie šortus, jūs esate išbandę, man atrodo, savo laikais, ar ne? Gal dėl to taip rungtynės gerai ėjosi, kad tokie matyti vaizdai. Aš galvoju, kad vyrai tikrai neturėtų gėdytis parodyti tą, ką turi, ištreniruoti kūnai. Jie tikrai su tais dideliai šortais juos paslėpė. Šiandien jie gražiai atrodė aikštelėje ne tik žaisdami, bet ir su tom retro aprangėlėm. Ką gerai? Ačiū.